Vyras gydytojas Vaclovas Intas mus išmokė stiprybės, o mūsų simboliu tapo Žemaitijoj meška. Nebereikalo yra sakoma, užsispyręs kaip žemaitis, stiprus kaip meška. Bet žinokite, kartais ir patys stipriausi ima ir palūšta, nes laiku kažkas neištiesia rankos. Šį vakarą labai noriu padėkoti mūsų savanoriams. Jie garbingai pranešė mūsų mažosios kultūros sostinės vėliavą. Ir ne tik. Jie visą laiką yra užkulisiuose, už mūsų. Jie visą laiką yra šalia mūsų organizatorių, kaip gerieji angelai. Kad šventės mūsų yra tokios gražios ir įspūdingos, taip pat mes esame dėkingi mūsų savanoriams, kai kurie važiuoja netgi iš Plungės ir iš Skuodo. Žaneta Kirisenkinė, Renata Raminaitė, Aldona Aklienė, Silvija Pervova, Akvilė ir Andrius Tomkai, Robertas Šakalys, na ir žinoma, savanoriam tampa mano mielosios kolegės Vita Pajarskinė ir Zita Šlečkuvienė. Su šita komanda mes tikrai galime padaryti labai daug. Ačiū. Žiūrėkite, jų nunešta vėliava jau tuoj kils į dangų. Bet žinokite, ne viską galima padaryti vien gera širdim ir gerom rankom. Šalia savęs kviečiu Skuodo savivaldybės merą.